Labas draugai, su jumis vėl Evgenijus ir dabar pas mus jaunioliktas įrašas. Atvirai apie mano gyvenimą, mano patirtis, bet koks to privalumas, kad jūs išgirstat apie daugybę šalių, daugybę įvykių, daugybę nuotykių. Ir tikrai tikiu, kad tai atneša jums naudos. Be abejo, tiems žmonėms, kurie žiūri mane, kurie nori daugiau, kurie yra kaip aš, kurie nepasitenkino, kada yra kaip yra, ką darysi, kuriam visada negana, kurie nori aukti asmenybės, todėl jūs esate ten, kur reikia. Taigi, čia paskutinis mano video, trečias apie Didžiąją Britaniją. Jūs žinote, kad aš atvažiavau, dirbau fabrike, sandėliukė, tokia mangalė, šaldytuvė, sakykime, ne, pakavau braškės, nes tai va, didžiulis noras manęs prieš, čia kaip tik ačiū, kažkas pakomentavo, 20 metais, liktai balandžio dieną, suteikė, reiškias, Didžioji Britanija leidimą Lietuvai pagal kažkokius tai kriterijų atranką praleisti mus, reiškias, į tą šalį, tai reiškias, 18 metų atgal. Aš vykau, buvo didžiulis noras pabandyti, kasgi ten už sienos, ten tai nematomai pusėje, dar Didžioji Britanija. Taigi ačiū žiūrovams, kad jūs žiūrit mane, atidus ir padedat man kažką tai prisiminti kai ką, nes matote, kiek mano gyvenime įvyko įvykių, kiek aš visko buvau ir pakankamai sudėtingai prisiminti. Tad aš ne visada esu tikslus datose, stengiuosi jų nesakyti ir nesu tikslas skaičiuose, bet aš pasakau ir mokinu jūs, būtent kaip uždirbti pinigus, kad nereikia nieko bijoti. Ir tai yra, aš manau, kad tai yra tikra motivacija, tai yra žinios. Tai yra, kad aš nemėgstu motivacijos dėl motivacijos. Nemėgstu, kada mane motyvuoja, o mėgstu, kada man suteikia žinias, dėka kuriuo aš be abejo gaunu energiją, nes aš žinau, kaip tai padaryti, aš kažką supratau. Taip man jie atsiranda energijos ir aš galiu daryti. O dabar šiaip, dėl geros nuotaikos, tai kelias į pražūtį. Taigi, trečia mano veikla, pirma, grįšiu vėl. Pirma veikla yra darbo sandėly, pakavimas, rušiavimas, visi tie išbandymai, aš pasakau, pirma dalis. Buvo antras, tai yra marketingas reklama, telemarketingas, pardavimas reklamos 15 tūkstančių svarų kainuojančios į Krasnojarsko sritį. Įdomi patirtis, kaip Wall Street'o vilkas, nu iš tikrųjų, kas dabar, jūs dabar tik tai pamatėt prieš porą metų, aš tai prieš 18 metų mačiau savo akim, kai šoka, davanoja, mėta pinigus, nu, kosmosas kažkoks buvo man, aš galvojau, aš išprotėsiu, uždirbdavau irgi milijonus tais laikais litai, tai buvo milijonai litų, aš jums minėjau, kad apie 300 tūkstančių svarų, tada buvo 6 litai kursas, tai reiškia, beveik 2 milijonai litų į mėnesį, tai yra grynas Wall Street'o vilkas, jo, kosmosas, bet, nu, kiek aš aišku, tą žinojau žmogų, aš nežinau, kaip jis gyveno, kokioje santykiai, kokioje šeima, nes aš ten dirbau labai trumpą laiką ir, nu, žinote, dėl ko. Nes norėjau grįžti į Lietuvą. Taigi, dabar mano darbas yra, mano uždarbis yra tarpininkavimas, bet tarpininkavimas mano buvo toks kaip įdarbinimo agentūra. Dabar jūs, aišku, daug ką žinote, nu, dabar ačiū Google'ui, internetui ir visi jūs tikrai pratingesni žmonė, kuris buvo prieš 18 metų, jaunesni pratingesni, nes bet kurią informaciją galite rasti Google'e. Tai yra, nebuvo taip lengva ir paprasta, taigi tai aš toks tapau įdarbinimo agentūrą viena veide. Iškart pasakysiu, aš pasakau, kadangi esu atviras ir manau, kad apie tai reikia pasakyti, tai gali atnešti jums naudos, bet tai nebuvo labas, tai nebuvo kažkoks toksai, kad verslas, kurį aš vyčiau 2-3 metus, tiesiog mano gyvenimas Londone suteikė man supratimų ir informacijos, kas ir kaip ten funkcionuoja, kaip ten viskas vyksta. Reiškia, atsidūriau tokioj deficitinėje vietoje. Nes tada visi norėjo dirbti tenai, nes atlyginimas, sakykime, ten, nežinau, 500 litų ir atlyginimas 6000 litų buvo didžiulis skirtumas tarp Lietuvos ir Londono. Ir atitinkamai visi norėjo ten pataikyti. Be abejo, buvo jau tada ne tik tai toks kaip job centras, bet ten reikia užpildyti, reikia žinoti anglų kalbą, reikia turėti sąskaitą, reikia turėti leidimą dirbti. Buvo tokių, kurie, va, kaip aš, kurie padėdavo integruotis į tą šalį ir susirasti pradžią darbą, po to patruputuką atidaryti sąskaitą, gauti iš tikrųjų darbo leidimą, parodyti, kad tu adekvatus, tada tave nori darbdavys pasilikti. Ir aš imdavau vienkartinį mokestį, nes man atrodo, tai sąžiningiausia už tą įdarbinimą. Taigi, papasakosiu apie save, ką aš dariau, kodėl tai dariau,
ir papasakosiu apie tokį verslo modelį. Nu, negaliu nepamokinti, nes ne dėl to, kad dėl tos patirties, o dėl to, kad mano gyvenimas visą laiką aktyvus. Pas mane šiuo metu 19 metais 7 veiklos, manau, kad gale metų bus 10. Ir tai ne šiaip mano kažkoks pilotiniai projektai, čia yra visiškai viskas rimtai su žmonėmis, su atsakomybėmis, su mokesčiais, su viskom. Taigi, todėl, kadangi aš dirbu ir ieškau darbo, susipažinau su daugybė žmonių. Tai, kur aš negaudavau darbą, bet aš susipažindavau su barmenu, padavėjų, ten statybininku, ieškodavau visus, skaitydavau skelbimus, prie stočių, metro stotis, ten būna skelbimai, lapeliai, skambinau, susipažinau, kaupiau visokio bazę be plano, bet tiesiog apaugau tokiom kaip pažintim. Be abejo, visi ieškojo geresnį darbą, visi pastoviai ieškodavo darbo, nes visi važiavo ten pinigų. Neišleisgi pinigus tais laikais, o užsidirb pinigų. Reiškia, visada nuolatos buvo paieška, ir jeigu tu tik pasiūlytų ten 500 svarų daugiau, geresnį, tu ten jau iš karto eini tenai dirbti. Ir todėl, kadangi aš ten gyvenau ir aš be abejo grįždavo į Lietuvą, aš nebuvau kažkoks pabėgėlis, aš grįždavo į Lietuvą, pabendraudavo ir norėdavo kažkaip pažįstami, svetimi žmonės, pažįstami žmonės, kad aš surašiu jums darbą. Tiesiog paprasčiausiai, sakau, okay, be problemų. Kadangi aš jau žinodavau ir darbdavius, ir mani pasitikėdavo, ir žinodavau žmonių, kurie dirba kažkur, kurie gali parekomenduoti kažkokią tai atlaisvintą darbo vietą, reiškia, aš jau turėjau informaciją. Turėjau vieną pusę, kur galiu darbinti, antrą pusę turėjau, kurie nori dirbti. Taip pat aš jau gyvenau ten ir galėjau pasitikti, apgyveninti laikinai, padėti gauti atlyginimą, tarkim, kad ir mano tą pačią kortelę arba sąskaitą, ne, kurią pervesdavo ir aš išmokėdavo žmogų, paskui atsidarydavo savo sąskaitą, gaudavo tos reikiamus leidimus, tai yra padėdavo integruotis. Manau, kad tai yra labai geras darbas, nors tam senų tokių supratimų, turbūt kaip špekuliavimas ar kažkaip, kaip tu taip gali ir ten, nu, nežinau. Tarp kitko, neikite verslą niekada, jeigu jums va, tokiai sukyla tarakonai, kad va, matai, ten 200 svarų imdavo aš įdarbinimą. Man atrodo, tai visiškai adekvatu ir geras dalykas, nes padėti žmogų integruotis, paėmė vieną kartą, neėmė ten kas mėnesį iš jo. Kitim, tai 200 svarų, kodėl, nes tai yra savaitinis atlygis. Na, maždaug 200-250, 300, kas kokią darbą dirbdavo, kas dirbdavo savaitgėlį, kas nenorėjo dirbti savaitgėlį, bet iš esmės tai yra savaitės. Nu, argi gaila, kai žmogui jis nieko nerizikuoja, skirus, kad atvažiuot su autobusu, tada nelabai kas skrisdavo, nežinau kodėl. Lengviau praleisdavo, bet aš galvoju, kad atvirkščiai turbūt, bet nu, nežinau, gal taupydavo. Aš irgi vykau su autobusu pirmą kartą. Taigi, tavim pasirūpina, pasitinka, įdarbina, tu uždirbi pinigus, realiai tu net savo pinigų kaip ir nesuoji, skirius kaip nu, savo užpakalį pargabenti į Londoną. Bet be abejo, buvo žmonių, kurie buvo gaudavo atlyginimą, temdavo gumą, paskui pabėgdavo iš to darbo, man nekeldavo telefoną, nesumokėdavo, būdavo. Tokių žmonių būdavo, kurie, aišku, pykdavo, kaip čia 200, tai nieko, gal 100 užtekti, nieko nepadarėjai. Žmonės, nu, žmonių vertybės yra įvairios. Vėlgi sako, kodėl aš turiu tą pasako? Tam, kad jūs suprastumėt, kad kelias gyvenimo nėra ženklotas, bet ne dėl to, kad jisai blogas, o dėl to, kad žmonės yra įvairūs, nedėkingi, netinkamas vertybės. Žmonės yra musės, kurios mato tik še, ir žmonės, kurie kaip bitės, kurios mato, kas gero. Kitas sakydavo, kaip ačiū dėkingas, kad tu suradai darbą, pasirūpinai, pasitikai, padėjai, aš dabar jau dirbu čia. Kitis paskambino padėkoti už pusmečio, aš ten Lietuvoje gyvenau, skambinavo, kaip sekasi, kaip ką, aš taip dėkingas, sako, viskas ok, taigi susimokėjai. Kiti bandydavo prasisukti. Be abejo, paskui gyvenimas rodė, tie, kurie bandydavo nusisukti, nesilaikyti žodžio, prastai gyvendavo. Tai draugai, jeigu jūs kada nors išgirsit kažkas, skundžiasi kažko, bet gyvena prastai, jis neteisus. Jis visiškai neteisus. Ir nepras kažką prieš visą tą dievą žmonėje. Taip nebūna. Todėl reikia suprasti tuos realius dalykus. Taigi mano tokia patirtis, nu, suprantat, jeigu 1000 svarų, tai yra neblogas atlyginimas, kuris leidžia to pragyventi. Nu gerai, ne prabangiai, bet leidžia to pragyventi. Aišku, galbūt, nežinau, aš laikau, kad prašiau negu Lietuvoje, nes nėra artimų, giminių, draugų ir tu gyveni kažkur namuojasi kambarį. Na, kainos visada būdavo tokios, kad jeigu kambarys ir tu gyveni dviese, tai 50 svarų savaitė, tai reiškia, tau 200 svarų užtenka už būdą sumokėti. Kiti pravalgo, sakykime, į savaitę 20-30 svarų. Aš nesugebėdavau iš tiek, nes aš nevalgau tokio maisto, kurį valgo ant apygų tokį, man 50 reikėdavo, ne, į savaitę maisto, tai reiškia, dar 200. Nu, taigi, va, pavyzdžiui, 400 svarų
tu išleidi ant savęs. Nu, metro reikia važiuoti, nevažiuoti, dar 100 svarų, telefonas. Nu ir tu gali susitaupyti 500 svarų. Jeigu tu nori gyventi vienas kambarį, nu, be abejo, kai visi susirasdavo darbą, uždirbdavo nuo 1000 viršų, nu, norėdavo bent jau kambarį savo turėti. Reiškia, tu mokėdavai 100 svarų, nu, 80 svarų, 100, 120 į savaitę už kambarį. Reiškia, tau dar 200, tu mažiau atidėdavai, bet gyvendavai komfortiškai. Būto, namo, nuoma, pusantro, 1000, 1500, maždaug taip, nu kiek kambarių. Kažkas imdavo, pats ant savęs išnamuodavo, tai yra galėdavo gauti kontraktą ir gyvendavo pats nemokamai, nes namuodavo kitus kambarius kitiem. Bet jisai imdavo atsakomybę mokėti agentūrą arba savininkų už nuomą, tai reiškia, jis mokėdavo mokesčius. Nu, bet va, už tą darbą, žinot, už kiekvieną darbą turi būti atlyginta. Ir va, todėl reikia nebijoti kažką padaryti, ką aš ir bandau paskatinti jūs šiais video. Šie video irgi taip pat nėra kažkoks, matot, aš nepardavinėjau savęs čia, ne? Nors aš turiu papasakoti apie savo veiklas, jos yra aprašytos, aš veikiu, ką aš transliuoju, bet čia yra palikimas, kurį aš palieku. Taip pat tai mano iš tikrųjų memories, tai yra mano atmintinė, nes nu, aš matau, kad mane gyvenimas aktyvus ir daugėja veiklų, verslų ir aš iš tikrųjų sunkiai jau prisimenu, kas buvo prieš 20-30 metų. Ir galbūt sklerozė, man jau kem penkti eina. Ir taip pasiliks. Aš galėsiu gal pas pažiūrėti, mano vaikai ar jaunimas. Na, aišku, jums bus keista, kad pasirodo buvo tokie dalykai. Tai buvo problema, Evgenijau, taigi nieko tokio. Nuskridai, kalba žinai, ten įsidarbinis, sąskaitų darai. Nu, bet istoriją reikia žinoti, nes tada žinai, kur tavo šaknis. Taigi, nu, o tokia patirtis. Be abejo, man užtekdavo 5 va, tokių žmonių įsidarbinti ir aš dirbdavo tą standartinį 1000 atlyginimą, bet aš nedirbdavau nuo 8 iki 6. Ir aš turiu tokį įgūdį, man patinka ir aš uždirbdavau gyvenau. Bet kaip aš minėjau, aš jau norėjau grįžti į Lietuvą ir aš net jau kai grįžęs irgi rasdavau, pasiskambindavau, bet po truputuką toks verslo modelis, sakykime. A, tiksliai čia reikėtų pasakyti, mokėjai mokesčius. Nu, aš gaudavau, aišku, tai pavydimą Anglijoje. Niekas nesigabinėjo, jeigu tu ten 1000 gaunių svarų iš kažkur, tai dėvi mano svarbu, tu neimk susilaus to, neprašyk iš mūsų pinigų. Piškai paprašiau viską žiūrėti, bent ypač anksčiau. Prisipažinsiu, aš nesuprasdavau, buvo jaunas, galvo, nu, okei, okay, nu, man pervedė arba sumokėjo, nu, ką aš turiu ko mokėti. Todėl buvo tai. Vienas kas nors atysgi, kas nors protinguolis, pradės mane komentuoti, žinia, a, va, tu čia turbūt, tai negaiškit laiko. Todėl, kad tai buvo, tai praeitys ir nei blogai, nei gerai. Tai faktas. Taigi, viskas. Čia uždaryta tema. Dabar pakalbėkime galbūt apie įdarbinimo agentūrą. Kaip jinai veikia, tai yra geras verslas. 10 iš 10 balų duodu iš karto. Kodėl? Nes kuo toliau, to žmonės nori, kad jais pasirūpintų vis daugiau. Todėl yra, tai viskas automatizuota, robotai, užsakymai, pažiūrėkite, R&B, Bookingas, ten Facebookas, pardavimai, Google'as, taksi, Uber'ai, Taxify, Sharing'as, CTB, mobilus telefonas, viskas pajungta, viskas prijungta, viskas sujungta. Nes tempas didžiulis, norisi daug visko pamatyti, padaryti, pasiekti, pakeliauti, pabendrauti, paskaityti, pasilavinti, pasportuoti. Norisi daug ir visi nori, kad būtų jais pasirūpinę. Jeigu aš moku, nori, kad būtų viskas įskaičiuota, sakykime, ne? Todėl faktas, jeigu tu ieškai darbą, tu norėtum, kad tai jiems pasirūpintų, kad tu nereikėtų ateiti ten CV online, CV, nu mūsų tos visos tokios, ne? Kur tu gali įdėti savo CV, ne? Savo rezumą ir laukti darbdavį arba darbdavys, įdėti irgi kažkokį tai, kad ieško tokių darbuotojų ir laukti, kada kažkas parašysite. Norėtųsi, kad tau surastų tai, ką tu nori, ten, kad tau gera ir pasirūpintų, ir tu uždirbtų, kiek tu nori uždirbti. Nu, iš tikrųjų. Ir darbinė agentūra yra tokia. Be abejo, jinai veikia pačiam tokiam nu, paprasčiausiam, tokiam, nusinori sakyti, primityviam. Tiesiog pradiniam gal, darbo evoliucijai, ne, kur tai, sakykime, tas darbas paprastas, tai yra kokie grįvimo darbai, tai yra krovimas, tai yra va, pakavimas. Nebijotų pripažinti, kas protingas, bet va, dirbau sandėlį ir ką. ir ką. Todėl įdarbino agentūrą, tai yra puiku. Dabar kaip vyksta viskas? Vyksta paprastai. Agentūra ima kažkokį tai procentą, ne, sakykime, vieną ten svarą nuo tavo darbo valandos. Arba nuo tavo ten, arba ima ten 10 svarų nuo tavo darbo dienos. Bet iš esmės įmavo nuo valandos, nes tai yra normalu.
Pavyzdžiui, tada buvo 4 svarai minimalus, dar buvo valandos užmokestis, dabar man atrodo 7 svarai ar 6, 7, 5, aš neprisimtų. Nu, nesmė. Ir imdavo, pavyzdžiui, 1 svarą. Ir, aiškas, jeigu žmogus dirba 40 valandų per savaitę, aiškas, darbinimo agentūra, būtent kuri prisima tą atsakomybę už tą žmogų, jinai uždirba 40 svarų į savaitę. Jeigu jinai turi darbinti 1000 žmonių, jinai uždirba 40 tūkstančių. Nu, matematika paprasta, nesudėtinga. Be abejo, jeigu 40 iš 4 savaičių, tai yra 160 tūkstančių svarų. Nu ir be abejo, neprotingim žmonėm, tai aišku, atrodavo, kaip čia taip, plėšot, patys nedirbat ir taip toliau. Nu, čia aišku, irgi galite išjungti šitą video, šis jis ne jums, jis tiems žmonėms, kurie nori suprasti, kaip užsidirbti daugiau pinigų, kaip pakeisti pasaulį, kaip realizuoti savo potencialą, kaip atradyti verslą, arba suprasti iš vis, kaip viskas vyksta čia. Labai viskas paprasta. Darbo agentūra prisima atsakomybę ir garantuoja darbdaviui, kad jinai pateiks tokį skaičių ir tokių darbuotojų, kurie reikalingi darbdaviui įvykdyti jo projektą ar kažkokią tai užduotį. Ir jeigu jinai to nepadaro, darbdavys daugiau nesamdo šios darbo įdarbinimo agentūros. Ar įsivaizduoti, kas yra žmogus? Jis pažadėjo atvykti į darbą, jis girtas, sulaužė koją nuo lotos. Aš, kadangi darbdavys buvau 100 kartų ir būsiu dar 100 kartų. Nu, aš aišku, dabar jau taip kaip savininkas, akcininkas daugiau, nesu tiesioginis, bet iš esmės. Tai aš žinau, kas tai yra. Ir visą tą atsakomybę įima ant savęs darbo agentūrą, nes jis atsako. Nes nusivaizduokite, tau reikia kažkokį tai, na, nežinau, ten, pavyzdžiui, statusą dangoraižį, tau reikia 100 žmonių, kad kažkas šiukšlės išvežti, o atvažiavo vietoj 130 ar 80. Ir tu per nepratritinęs tai padarysi, o per ten 5. Ir tave, aišku, baudos. Nuo užsakovų ir visa ta liūdna ir sutartys stiprios su bauduom, su visom tom. Ir žmonės nesupranta tokių dalykų, jam atrodo, kad va, kai fainai čia įdarbino 1000 žmonių, iš visų uždirbu po eurą, va, 1000 svarų, ir užsidirbu ten 300 tūkstančių svarų, o nieko nedarant. Pabandykit. Vis tiem, kurie taip mano, pabandykit. Taigi, kaip darom įdarbinimo agentūrą? Pirmas dalykas yra kaupimo bazė darbuotojų, tai yra potencialių darbuotojų, kuriuos galima pasamdyti, nukreipti pas darbdavį. Taip pat renkame ieškami darbdaviai, kurie yra potencialūs užsakyti pas jūs darbuotojus. Dažniausiai tai aišku tokia sakoma, tai yra kokia demolition man, sakykime, tie, kurie grevėjai, padėjėjai, krovimo darbai, nu tokie varsi darbai, kur nereikalo, nei išsilavino, nei kalbos nieko, tai yra lengviausia, nes tu tiesiog surinki ten ir nusinti jos ten bus ne per 15 minučių parodo, ką daryti, jie daro viskas, nes tokiam lygmeni žmonės, nu jos dažnai keičiasi, jie ateis ir to neateis, aišku, jis ten iškrinta, pataiko į juodą sąrašą, jis su juo daugiau nebendrauja, nes jeigu jis ten pavėlavo, neatėjo, pažadėjo atvažyti darbą, neatvažiavo, aišku, job centros ar kitur, tai būna, kad turi susirinkti, surinkė tu žmonės, pasodinė autobusiuką, nuvežė, yra prižiūrėtojas, kad nepabėgtų, nepamirštų, nenukristų iš kokio 5 aukšto, nes žmonės labai dažnai būna neadekvatus. Tiesiog, ir darbinio agentūra prisima už tai atsakomybę, kad daug draudimų, leidimų, visko daug. Bet, kodėl 10 iš 10 balų? Tu sakau, todėl, kad tai yra didžiulė pagalba darbdaviui ir darbuotojui ir žmogui kaip asmenybei. Ir todėl aš manau, kad turi būti didžiulis uždarbis už tokias paslaugas, didžiulis. Todėl, jeigu jūs tai veža, jeigu jūs tai motyvuoja, prašau, galite tai daryti. Iš esmės, vat reikia kaut bazę, turite, tarkim, 3-5 tūkstančių žmonių potencialių darbuotojų, gaunat projektą 50 žmonių, įsiunčiat, jo, aišku, be abejo, išdalinat, kokie tai žmonės, koks amžius, ką jie gali, jos fizinė, nes būna visokių dalykų žmonės. Man nekartą teko kurti sistemas, ir aš kuriu sistemas, būtent vat tokiem, tai yra darbuotojų, jo, kažkokia tai bazė, bet kad surinkti tą bazę, reikia daryti filtrus. Filtrus tokius, pavyzdžiui, kažkas padaro klaidą ir nepadaro filtro amžių. Ir ateina 60 metų žmogus į statybas, kur reikia nešioti cemento maišus. Op, klaida. Koks nors neįgalus, kuris negali kažko daryti. Arba ten kažką reikia daryti, reikia gerą regėjimą. Op, ateina žmogus su blogu regėjimu. Arba ateina su trauma nugaros. Arba ateina moteris ir taip toliau. Tai yra daug labai tokių, arba nepilnametis. Nes nu, reikia daug labai filtrų padaryti, tai yra turėti tokią bazę, kur tu įsiunti tam tokį darbo pasiūlymą, jie patvirtina, atvažiuoja, tu išrinki nu, ir vat, jos nusiunti. Todėl gera idėja, man iš visada, aišku, globaliai trūksta, pavyzdžiui, tai pačio Lietuvoje padarykite tokį dalyką, aš nežinau, galas yra, bet manau, kad būčiau girdėjęs, būčiau tokių globalių mastų.
Nu, Lietuvoje mentalitetas kitoks, nes čia migrantų kol kas nėra, bet jų aišku daugies ir bus tas pats kaip ir visos Europos šalyse, bet kol kas nu, Lietuviai mėgsta daryti viską patys, bet jau mokinasi ir samdyti kitus žmonės. Nes mes Lietuviai galim daugiau padaryti, negu viską daryti patys. Žinot, visų galų meistras, tai ne vieno galo, nes jis geras meistras. Todėl čia vėlgi toks pasirinkimas. Todėl manau, kad tiek užteks, nėra ko čia daug kalbėti. Verslo modelį supratot, mano patirtį išgirdot, balus mano gavot. Nu ir ką, visi niuansai, kurie čia gali atsitikti, aš nenupasakosiu, jūs reikia praeiti. Ir visiems tik tai galiu palinkėti, kad nenaudokite blogą patarlę, kad viską tik savo kailiu ir tik tai per patirtį mes mokinamės. Ne, tam yra žinių draugai. Ir jūs neišvengsit klaidų, neišvengsit visų klaidų, bet jūs dėka žinių iš teisingų žmonių, žmonių, kurie praėjo tą kelią, nesako, kad jie žino kaip, o jie praėjo tą kelią. Ir tada jūs galite išvengti 50%, pažiūrėjau, pusė klaidų, o tai yra labai daug. Ir aš duodu tokio su pavyzdį. Jūs norite, nežinau, pradėti gyventi savo gyvenimą, svajonį gyvenimą po 20 metų ar po 10. Jeigu po 10, tada jums reikia žinių. Tiesiog jūs nueisite greičiau. Todėl visos knygos tai laiptukai viršų, ne, visi mokytojai tai yra tie žmonės, kurie man pečių jūs atsistojat, kad tapti didesniais. Naudokitės tai žmonėmis ir, aišku, realizuokite savo svajonės. Tas svarbiausia, mes dėl to čia ir gyvenam. Ačiū draugai, su jumis buvo Evgenijus, pasimatysim kitam video. Ačiū, iki.